Labadiena, mėly Sport TV kanalo žiūrovai, tiesioginė transliacija iš Pasvalio pieno žvaigždžių arenos, kur netrukus prasidės Lietuvos krepšinio lygos pirmenybių rungtynės tarp vietos pieno žvaigždžių ir Lietuvos ryto komandų. Šios komandos rikiuojasi turnyro lentelėje beveik greta, nors pergalių skaičiumi ir skiriasi vienos komandos atotrūkis nuo kitos, tačiau realiai žiūrint statistiškai ketvirtoji vieta turnyro lentelėje yra Lietuvos ryto ir penktoji pieno žvaigždžių. Baltos spalvos marškinėliais vilkė aikštės šeimininkai Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkai, jie pirmieji pasirodo jau aikštėje, netrukus pasirodys ir Lietuvos ryto komandos nariai. Mačo arbitrai teisėjauja šiandieną Kupšys, Večerskis ir Šukys. Šie teisėjai jau taip pat aikštės viduryje, pasirodo starto penketas aikštės šeimininkų gretose, tai pirmasis numeris Hughes'as, 15-asis numeris Vasiliauskas, 12-asis Sinisa, 10-asis Muldrovas ir 5-asis Biksas. Šie penki žaidėjai pradės starto rungtynės šeimininkų gretose, svečių gretose Seibutis Katelinas, Buterlevičius, taip pat aikštėje ir Tautvydas Lydeka, bei dar vienas žaidėjas, tai yra Nemanija Nedovičius. Večerskis, mačo arbitras su kamuliu, netrukus bus išmestas kamuolys ir prasidės šios Lietuvos krepšinio lygos pirmenybių rungtynės. Pakankamai gausus yra vilniečių palaikymo desantas čia Pasvalio pieno žvaigždžių arenoje. Pirmasis kamuolys atitenka aikštės šeimininkams, pieno žvaigždžių komandai. Pasvaliečiai laimi šį atšokusį tiksliau išmestą kamuolį ir dabar nepavyksta pelnyti taškų, kadangi nėra metimo, neblogai ginasi pirmoje atakoje svečiai. Tolimas metimas, nepasiekė tikslo ir kamuolys jau nematė Nedovičiaus rankose. Lietuvos ryto komanda su pieno žvaigždėmis šiuo metu pirmenybėse susitinka pirmą ir vienintelį kartą, kadangi pagal naują sistemą tik po vieną kartą su visais varžovais susitinka tiek Kauno Žalgirio, tiek Lietuvos ryto komandos. Na, suprantama, tarpusavį jau žaidžia po du kartus. Ir pirmosius taškus šios dienos rungtynėse pelno svečiai, nematė Nedovičius, pelno tolimų metimų pirmosius taškus ir priekyje jau Lietuvos ryto komanda. Šiuo metu pirmenybėse vilniečiai yra patyrę vos du pralaimėjimus ir surinkė 7 pergalės iš 9 galimų, rikiuojasi ketvirtoje turnyro lentelės vietoje, kiek kitaip skaičiuojamas šiais metais komandų sudėstymas, kadangi, kaip jau minėjau, ne vienodą rungtynių skaičių žaidžia komandos. Šį kartą netiksli Pasvalio pieno žvaigždžių ataka, kol kas po Nemanija Nedovičiaus pelnytų tritaškio metimo 3-0 pirmauja Lietuvos ryto krepšininkai, vėl Nemanija Nedovičius su kamuoliu, Lydeka, asmeniškai ginasi abiejų komandų žaidėjai, Seibutis prieš šį Jūsą, Seibutis aštrus reidas ir dabar tiesiog pučia kamuolį, besileidžiant į krepšį, aikštės šeimininkų krepšininkas, Samuelis Mundrovas, taigi 5 sekundės lieka surengti šiai atakai vilniečiams ir reikia jau skubėti, nes paprasčiausiai baigsis laikas. Dar kartas Seibutis prasiveržia po krepšiu ir nepavyksta įmesti su baudos metimu, tačiau ir tai yra neblogai, kadangi rezultatyviausias Lietuvos krepšinio lygos žaidėjas vilniečių gretose stos prie baudų metimo linijos ir tai padarys dabar Renaldas Seibutis. Du baudos metimai į aikštės šeimininkų krepšį prabėgus minutį ir 20 sekundžių šiame susitikime. Vidutiniškai beveik po 15 taškų, po 14,8 taško per vienerias LKL rungtynes pelno šis žaidėjas. Komandos lyderis, taip būtų gali pavadinti Renaldas Seibutis, pirmoji bauda taikli. Antrasis baudos metimas nepasiekė tikslo, tačiau Katalinas pirmasis suskoma prie kamulio, atmeta į komandos draugam ir Nemanija Nedovičius vėl organizuoja naują savo komandos draugų ataką. Lydeka toli ties ritaškio liniją dabar aukšta ūgis atsitraukė. Seibutis labai sėkmingai jis apžaidinėja varžovus. Tiesa, nepavyko tiksliai atmesti kamulio komandos draugams. Nedovičius ir dar kartą pataiko šis žaidėjas ir tikrai puiki pradžia vilniečiams. 7-0 toks rezultatas yra dabar sužaidus 2 minutės šiame susitikime. Vasiliauskas. Hughes'as. 3 legionieriai pradėjo
starto penkete rungtynės. Ir Sinisa, 3 taškai. Pasižymė šis buvęs Vilniaus Sekalų žaidėjas. Taikliais tritaškiais metimais, aukštas vaikinas, gerai pataiko iš toli ir pirmasis tritaškis skrieja į svečių komandos krepšį. Kol kas 3-7 atsilikinėja pieno žvaigždės, dvigubina galėjo prisibūti, tačiau laiku įvestas kamuolys po krepšiu. Svečių komandos žaidėjai liudekai, tačiau dar vienas blokas yra išrašomas jam ir žaibiška Pasvalio pieno žvaigždžių ataka baigėsi tuo, kad nuo Vilniečio žaidėjo rankos, kamuolys apleidžia aikštelę ir tiesiasi pieno žvaigždžių ataka. Sinisa, sudėtingas metimas, tačiau pataiso dabar kamuolį Samuelis Moldrofas. Labai sėkmingai rungtyniauja šis krepšininkas gynyboje, dabar pavyksta jam pelnyti taškus ir po šio taiklaus amerikiečio metimo jau tik 2 taškai skiria komandas. 7-5 priekyje Vilniečiai, nepavyksta iš po krepšio įmesti lydekai. Ima kamuolį pieno žvaigždžių krepšininkai Vasiliauskas. Persivero vidurio liniją ir dabar jau grįžo į gynybą visi Vilniečių komandos žaidėjai. Hughes'as, neblogas perdavimas ir kaip apmaudžiai klysta dabar. Šeimininkų krepšininkas Muldrofas tiesiog nieko nebuvo prieš jį. Ir taip galingai jis bandė įdėti krepšį, kad net nepataikė. Tikrai kuriuosiškas elementas, jį būti iš toli nėra. Sinisa ima kamuolį. Buvo labai sėkmingos mačo pradžios, šiek tiek sustojo Vilniečių žaidimas ir dabar pasvaliečiai turi galimybę jau išlyginti rezultatą šios atakos metu. Sužaista 3,5 minutės, 7-5 priekyje Lietuvos ryto krepšininkai. Hughes'as pats veržiasi link krepšio, sudėtingas metimas ir kamuolys krepšyje. Lygu, pirmą kartą šios dienos rungtynėse pasvaliečiams pavyksta išlyginti rezultatą ir sužaidus beveik 4 minutės šiame susitikime. Lygu, 7-7. 7-0 spurtavo Vilniečiai, o po to tokia pat atkarpa 7-0 atsakė ir pasvaliečiai. Seibutis pražanga Muldrovui. Dažnai stato užtvaras Vilniečiai vienas kitam ir tuomet pavyksta prieš gerokai aukštesnį žaidėją išmesti vieną iš mažesnių Lietuvos ryto komandos gynėjų ir tokiu būdu jau sudėtinga būna apsiginti, kaip šiame epizode, kai prieš gerokai aukštesnį varžovą buvo atsidūręs Renaldas Seibutis. Nedovičius rikiuoja komandos draugus, Seibutis. Neblogas prasiveržimas ir dar kartą prameta iš pokrepšio Vilniečių komandos lyderis Maceina. Dideliu greičiu skubai priekį kitimės Maceina, metimas kairė ranka, netikslus, tačiau kartoja kamuolį jo komandos draugas Tyrelas Biksas ir pirmą kartą šios dienos rungtynėse priekyje pieno žvaigždžių krepšininkai 9-7 sužaidus 4,5 minutės. Kurtinantis triukšmas, audringai palaiko Pasvalio gyventojai savo komandą ir dabar metimų iš vidutinio nuotolio Nemanja Nedovičius išlygina rezultatą 9-9 sužaidus beveik pusę laiko pirmajame rungtynių kelnyje. Maceina, Vasiliauskas. Aukštą trajektoriją meta Vasiliauskas, netiksliai. Katalinas ima kamuolį, Nedovičius. Ir pražanga. Trečioji komandinė pražanga, kol kas Vilniečiams pavyko išvengti pražangų. Niekato šiame kelnyje neprasižengė Lietuvos ryto krepšininkai ir keitimas dabar svečių aikštės šeimininkų gretose. Komandos kapitonas Mantas Ruikis pasirodo aikštėje ir taip pat Janis Geisas. Tačiau dabar komercinė minutės pertraukėlė ir po jos krepšininkai tęs rungtynes. Patys geriausi margučiai Teleloto žaidėjams. Iš jų išriedės net 12 automobilių. Subaru Legacy, Volkswagen Jetta, Kia Rio, Volkswagen Golf, Citroen C3, Ford Fiesta ir kiti. Daug automobilių, 1000 šventinių prizų ir milijonas aukso puode. Nuo neatmenamų laikų sidabras garsėja savo galiamis. Jo paliestas vanduo Vichy Classic, srūvantis iš pačių žemės gelmių, tampa itin tyras ir toks skaidrus. Tyras Vichy Classic, išgrynintas sidabru. Prisijunkite prie Ežiai ir skleiskime meilę kartu. Ežiai skambina visus Lietuvos tinklus tik už 9 centus per minutę. Ežys, viena kortelė visiems tinklams. Baigėsi komercinė minutės pertraukėlė, krepšininkai grįž netrukus aikštelę, kol kas lygi kova sužaidus pusę laiko pirmajame rungtynių kelnyje, kol kas 9-9.
Geriau rungtynės pradėjo svečiai, Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai, jie pirmavo 7-0, tačiau po to atkarpa 9-0 laimėjo pasvaliečiai ir jie netgi buvo įsiveržę vienu metu į priekį, tiesa neilgam, netrukus svečiai tiksliu metimu vėl atstatė pusiausvyrą ir dabar rezultatas yra lygus 9-9. Kaip jau minėjau, du nauji žaidėjai pasirodė pieno žvaigždžių komandos gretose. Negali šiandien rungtyniauti vienas iš komandos lyderių, Gytis Rutavičius, teko kalbėti su šiuo krepšininku prieš rungtynes, sakė, nieko labai rimto nėra, tačiau rungtynėse su Lietkabelio komanda Rutavičius šiek tiek susimušė petį ir dabar negali rungtyniauti dėl peties traumos, tačiau Gytis teikia, kad turėtų pasirodyti netrukus aikštėje, artimiausiuose mašuose. Janis Bliumas, tikliausias tritačių specialistas Vilniečių komandoje, vėl išveda Lietuvos ryto ekipą į priekį, o dabar klaida po savojų krepšių ir vos nenubaudžia dabar Lietuvos ryto krepšininkai nesakingai iš užribio išsimetusių kamuolį aikštės šeimininkų. 12-9 pirmauja Lietuvos rytas ir dar viena svečių ataka, Babrauskas. Čia žingsnius fiksuoja irgi neseniai pasirodžiusiam Patrikui O'Brien'tui, mačo arbitrai. Ir dabar kamuolį žaidimą gražins pieno žvaigždžių komanda. Mantas Ruikis atiduoda Maceinai. Šį aktyviai prižiūri Nemanė Nedavičius. Ruikis. Perdavimas arčiau krepšio. Ir čia aktyviai žaidžia Geitsas, tačiau taisyklės pažeidžia svečių komandos krepšininkas Patrikas O'Brien'tas. Pirmoji asmeninė ir taip pat pirmoji komandinė pražanga pirmajame rungtynių kelnyje iš užribio gražins kamuolį aikštės šeimininkai. Ruikis ieško komandos draugų, Geitsas. Ir koks dėjimas iš viršaus per Kateliną. Janis Geitsas pelno du taškus ir sumažina pasvaliečių atsilikimą iki minimumo. 11-12, vos vienu tašku. Dabar priekyje Lietuvos ryto krepšininkai. Steponas Babrauskas su kamuliu. Bliumas, Latvis labai taiklus ir žaidėjas, ir kaip jau minėjau, jis 30 metų Lietuvos krepšinio lygoje 50% tikslumu. Greita pieno žvaigždžių ataka, pabėga dabar du žaidėjai ir vėl dėjimas iš viršaus, Jensis Geitsas. Antrą kartą panašiai užbaigė taip Pasvalio pieno žvaigždžių ataką ir vėl pieno žvaigždis priekyje, rezultatų 13-12 sužaidus 6,5 minutės pirmajame rungtynių kelnyje. Bliumas, perdėmės O'Brien'tui. Sinisa gerokai smulkesnis yra, lyginant pagal netoj svorio kategorijoje yra krepšininkai ir be to šiek tiek aukštesnis yra Patrikas O'Brien'tas, todėl suprantama, kad jūsų Sinisai buvo be galo sunku šiame epizode apsiginti be pražangos. Taigi prasižimta ir dabar svečių komandos aukštaugis stos prie baudų metimo linijos. Keitimas ir Lietuvos ryto gretose. Sėdasi palsėti Mindaugas Katalinas, vietojo aikštėje Tomislavas Zupčičius. O taip pat Šarūnas Vasiliauskas grįžta aikštelę, trumpai atsigrėpęs, jis keičia Justą Sinisą. Daug keitimų šiandieną darys ir Dirkas Brauermanas, Vilniečių komandos treneris ir Mindaugas Lukošius, Pasvalio pieno žvaigždžių strategas. Pataiko pirmąjį baudos metimą. Patrikas O'Brien'tas, 2-13 metų milžinas. Antroji būdo taip pat taikli ir vėl. Minimalė persvara, 14-13, priekyje Vilniaus Lietuvos rytas. Maceina prižiūri aktyviai į aikštėje pasirodęs Miltonas Palacio. Geitsas nugara žaidžia prieš O'Brien'tą, pavyksta suklaidinti varžovą, tiesa metimas netikslus. Bliumas skuba į priekį. Pražanga fiksuojama Maceinai. Stos prie baudų metimo linijos. Dabar svečių komandos snaiperis. 3 minutės lieka žaisti komandoms pirmajame rungtynių kelnyje. Kol kas minimalė persvara 14-13. Lietuvos rytas pirmauja prieš pieno žvaigždės. Pataiko Latvis pirmąjį baudos metimą. 15-13. Antroji bauda taip pat taiklė. 16-13, 3 taškų persvara
priekyje Vilniaus Lietuvos rytas. Maceina. Biksas. Vėl Maceina. Iš toli metą ir pataiko pasvaliečių komandos žaidėjas. Tairelas Biksas. Užminta buvo ant tritaškio linijos, todėl įrašyti du taškai. 15-16. Kol kas labai atkakliai vyksta šis susitikimas. Bliumas iš toli. Ir dar vienas tiklus Latvijos metimas. 19-15. Dar vieną tritaškį pataiko Janis Bliumas. Aštuntasis šio krepšininko taškas. Ir jis yra kol kas rezultatyviausias krepšininkas tiek Lietuvos ryto komandoje, tiek apskritai aikštėje. Šį kartą mačo arbitras Šukys fiksuoja pražangą polime. Neleistinai dabar brovės link varžovų krepšio Jensis Geisas. Lygiai 2 minutės komandoms lieka žaisti pirmajame rungtynių kelnyje. 4 taškų persvara, 19-15 priekyje Vilniaus Lietuvos rytas. Masina labai akilai prižiūri dabar Bliumą. Palacio. Pastaruoju metu praradęs yra taiklumą šis juodaodis krepšininkas tiek VTB, vieningosios krepšinio lygos pirmenybėse, tiek LKL, kol kas jis nepasižymė labai stabilių tikslių žaidimų, prameta iš dėkingos situacijos Janis Bliumas ir dabar Bliumas rodo, kad nuo varžovo rankos kamuolys apleido aikštelę, tačiau arbitras Artūras Šukys buvo prie pat ir savo sprendimo nekeičia, kamuolį į žaidimą gražins Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkai. Vasiliauskas perdavimas Maceinai. Pusantros minutės komandoms lieka žaisti pirmajame rungtynių kelnyje. Kol kas tik viena komandinė pražanga yra surinkę svečių komandos krepšininkai, todėl jie gali gintis aktyviau. Ruikis. Babrauskas dabar labai aktyviai su Zupčiušiumi prižiūrėjo Mantą Ruikį. Supranta, kad šis žaidėjas gali pataikyti iš toli. Pražanga svečiams, tačiau tai tik antroji komandinė pražanga. Lieka žaisti jau tik minutę ir 15 sekundžių. Šiame kelnyje Maceina, pražanga Palacio. Ir dabar Gediminas Maceina stos prie baudų metimo linijos ir turės galimybę sušvelninti savo komandos susilikimą iki dviejų taškų. 15-19, minutė 16 iki pirmojo kėlinio pabaigos. Pataiko pirmąją baudą. Gediminas Maceina. Šis žaidėjas atlieka daugiausiai rezultatyvių perdavimų savo komandoje. Daugiau nei 3, 3 ir 1 dešimtoje perdavimo atlieka įsidutiniškai per vienerės rungtynės. Muldrovas gaudo atšokusį kamuolį nuo lanko, kadangi antrosios baudos Maceina nepataikė, tačiau dabar pasvaliečiai vėl turi antrą galimybę surengti savo ataką. Maceina perdavimas aikštės kraštą. Ten pražanga. Bliumas neleistinai stabdo Vasiliauską. Ir jau ketvirtoji komandinė pražanga. Likus žaisti lygiai vieną minutę laiko pirmajame rungtynių kelnyje. Kol kas 3 taškų persvara priekyje Lietuvos rytas. 19-16. Maceina. Stato jam užtvarą Geicas. Maceina perdavimas Vasiliauskui. Šis vėl perto kamuoliui Geicui. Drąsiai žaidžia šis juodaodis ir pataiko. Vos vienas taškas skiria komandas. 18-19. Palacio. Bliumas įsilaisino iš Maceinos globos. Vėl Bliumas. Iš toli. Šį kartą sudėtingas buvo jo metimas. Tačiau Zupčičius ima atšokus į kamuolį ir vėl nauja vilniečio taka Palacio. Laiko dar liks, tiesa labai nedaug. Aikštės šeimininkų atakai, maždaug 3 sekundės, jeigu iki pat pabaigos kamuolį kontroliuos vilniečiai. Pataiko dabar O'Brien'tas ir dar 8 sekundės. Lieka komandom žaisti šiame pirmajame rungtynių kelnyje, reikia skubėti, Maceina. Neblogas perdavimas ir Jensis Geitsas. 3 kartus šis krepšininkas pirmajame kelnyje užbaigė savo metimus tokiais dėjimais iš viršaus. Po pirmojo kėlinio vieno taško persvara 21-20 priekyje Vilniaus Lietuvos rytas.
Baigėsi pertraukėlė, netrukus prasidės antrasis rungtynių tarp Pieno žvaigždžių ir Lietuvos ryto kėlinys. Po pirmųjų 10 žaidimo minučių kol kas vieno taško persvara 21-20 priekyje Vilniečiai. Labai permainingai vyko pirmasis rungtynių kėlinys ir jeigu mačo pradžioje geriau sekėsi svečiams, tai po to žaidimas visiškai įsilygino ir netgi Pieno žvaigždžių krepšininkai vienu metu pirmavo. Tačiau vieno taško pranašumas tikrai nesuteikė jokių garantijų Vilniečiams, kad jie šiandieną jau nutolo ir yra arčiau pergalės. Kol kas visiškai lygus žaidimas, galbūt vėliau pavyks kažkuriai iš komandų nutolti. Suprantame, kad šio mačo favoritais buvo laikomi Lietuvos ryto krepšininkai, tačiau Pieno žvaigždės namuose rungtyniauja labai galingai ir šių metų pirmenybėse pasvaliečiai per 9 žaistas rungtynes namuose patyrė tik 2 pralaimėjimus. Vieną kartą buvo nusileista Kauno Žalgiriui, kitą kartą Kėdainių Nevėžiui, o šiaip kitose rungtynėse buvo pasiektos 7 pergalės. Pirmoji ataka baigėsi tuo, kad prasižengė Pieno žvaigždžių krepšininkai ir dabar svečių komandos aukštaūgis, milžinas, 2 m 13 cm Patrikas O'Brien'tas pataiko pirmąją baudos metimą, 22-20 ir netrukus mes antrąją baudą. Taip pat taikli, antroji bauda 23-20, pirmajame kelinė rezultatumui išsiskyrė 2 žaidėjai svečių gretose, tai po 8 taškus pelnės Nemanija Nedovičius ir Janis Bliumas, o aikštės šeimininkų gretose taip pat 8 taškus surinko 3 spūdingus dėjimus atlikęs Jansis Geisas. Štai kaip tik šis krepšininkas dabar po krepšiu daro verpstę ir dar kartą siunčia kamuolį į varžovų krepšį. 10 iš šio krepšininko taškas šios dienos rungtynėse ir jis tampa rezultatyviausiu krepšininku aikštėje. Žingsniai. Stepanas Zabrauskas dabar pakėlė traminę koją ir mačo arbitras buvęs čia pat, Artūras Šukys, fiksuoja šiam žaidėjui teisiklių pažeidimą ir dabar vėl galimybė yra įsiveržti priekį aikštės šeimininkams. Persivaro dabar vidurio liniją, Maceina duoda kamuolį Vasiliauskui, šis neskubėdamas rikiuoja komandos draugus, Vasiliauskas ir Geitsas. Na, perskaitė šį sumanimą Renaldas Eibutis, kadangi labai akivaizdžiai Vasiliauskas rodė derinį 2 prieš 2 ir po to jau tiesiog akivaizdžiai buvo galima spėti, kad bus perdavimas po krepšiu. Tautvydas Lieka aikštėje pasirodo vietoje atsarginių stulelio, šiek tiek palsėti keliaujančio Patriko Bryanto. Tęsiasi Pieno žvaigždžių ataka. Vasiliauskas prieš jį Renaldas Eibutis. Atsiduria prieš aukštesnį žmogų, dabar Vasiliauskas, sudėtingas metimas. Labai gerai kovoja dėl kamuolių pasvaliečiai, na galbūt ir nepavyksta visų kamuolių atkovoti, tačiau pats noras, entuziazmas, kol kas pavydėtinas, užsidegė ir užsivedė. Yra Pieno žvaigždžių krepšininkai, suprantama, rungtyniauti su Eurolygos komanda yra tikrai neįlinis įvykis ir visi žaidėjai maksimaliai šiandieną atiduoda visas jėgas čia Pieno žvaigždžių arenoje. Palacio metimas iš vidutinio nuotolio pasiekė tikslą 25-22, 3 taškų persvara priekyje svečiai Maceina. Koridorius paliktas ir dabar savotiškas chaosas Vilniečių gynyboje. Niekas nesustabdė, bent jau galėjo pražangomis stabdyti Maceina. Šis prasiveržė ir nieko netrukdomas pasiuntė kamuolį krepšį. Vėl vos vienas taškas skiria komandas. 25-24. Palacio perdavimas po krepšiu ir čia Tautvydas Lideka nieko netrukdomas metimu nuo lentos. Sumažina, tiksliau padidina savo komandos draugų persvarą iki 3 taškų, 27-24. Palacio vos neperėmė kamulio ir reikia atsidžiau įsimesti kamulį iš užribio. Nemanė, nedabiu šis pasirodo aikštėje, jis keičia Miltoną Palacio. Kiek daugiau nei 2 minutės komandos užžaidė antrajame rungtynių kelnyje, keitimas ir aikštėje šeimininkų gretose. Justas Inisė pasirodo aikštėje, jis leidžia atsikvėpti komandos kapitonui Mantui Ruikiui. Maceina prieš jį Nedovičius. Vėl Maceina. Stato jį užtvarą Muldrofas. Maceina. Gražus metimas. Kol kas rungtynės yra gan rezultatyvios. Ir per pirmąjį kėlinį abi komandos įmetė 41 tašką. 21-20, kaip pamename, baigėsi pirmasis kėlinys. Vos nepraranda kamuolio dabar Vilniečiai. Babrauskas jį praranda. Maceina. 3 prieš 1, puikiai galimybė kontratakuoti, perdavimas Maceinai ir be pražangos apsivyna Vilniečiai, tačiau antruoju bandymu. Trevenas Jūzas pelno taškus ir priekyje Pieno žvaigždės rezultatų 28-27. Minutės pertraukėlė.
Patys geriausi margučiai Teleloto žaidėjams. Iš jų išredės net 12 automobilių. Subaru Legacy, Volkswagen Jetta, Kia Rio, Volkswagen Golf, Citroen C3, Ford Fiesta ir kiti. Daug automobilių, 1000 šventinių prizų ir milijonas aukso puode. Nuo neatmenamų laikų sidabras garsėja savo galiamis. Jo paliestas vanduo viščiklas sik, srūvantis iš pačių žemės gelmių, tampa itin tyras ir toks skaidrus. Tyras viščiklas sik, išgrynintas sidabru. Prisijunkite prie Ežai ir skleiskime meilę kartu. Ežiai skambina į visus Lietuvos tinklus tik už 9 centus per minutę. Ežys, viena kortelė visiems tinklams. Beveik 3 minutės komandos uždė antrajame rungtynių kelnyje, kol kas Pieno žvaigždės meta gan rimto iššūkį šios dvikovos favoritams, Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkams ir pirmauja rezultatų 28-27, ta persvara labai slidi, tačiau vien tas faktas, kad kol kas yra lygiaverčių varžovo kova, leidžia tikėtis, kad ji išliks ir antroje mačo dalyje. Kol kas pasvaliečiai nieko nenusileidžia svečiams ir tik tas nesėkmingas varžybų startas buvo vienintelė dobė Pieno žvaigždžių žaidime. Seibutis. Babrauskas. Prie Sinica. Įsilaisina iš įbeginančio žaidėjo globos. Tačiau metimas netikslus. Ima atšokusi kamuolį dabar Muldropas ir greita Pieno žvaigždžių ataka nepavyksta, kadangi laikus spėja grįžti į gynybą vilniečiai. Vos nepraranda kamuolį dabar Maceina užsižaidė ir Nedovičius dabar Pieno žvaigždžių komandos treneris prašo minutės pertraukėlės, kadangi dabar lygioje vietoje Gediminas Maceina prarado kamuolį ir tokios klaidos gali brangiai kainuoti mačo pabaigoje, jeigu rungtynės vyks taškas į tašką. Kol kas 29-28 vieno taško persvara pirmauja Lietuvos ryto krepšininkai, jie vienu tašku pirmavo ir po pirmojo kėlinio, kurį laimėjo rezultatu 21-20. Be šių rungtynių šių metų pirmenybėse abiems komandoms liks sužaisti po dvejas rungtynės. Vilniaus Lietuvos ryto komandai išvykoje teks rungtyniauti su Šiaulių ekipa ir taip pat išvykoje su Kauno Žalgiriu, o Pieno žvaigždėms liko namuose rungtynės su Klaipėdos Neptūnu ir išvykoje su Baltais. Tuomet ir paaiškės gautinį komandų rikiuoti ir komandos, kurios turnyro ketvirtfinalyje rungtyniaus atkrintamosiose varžybose. Praėjusių metų pirmenybėse šios komandos tarpusavyje žaidė du kartus, turime nei Lietuvos ryto ar Pieno žvaigždės, ir abu kartus stipresni buvo vilniečiai. Čia Pasvalyje įveikė varžovus 10 taškų persvarą, 85-75, o namuose Lietuvos ryto arenoje vilniečiai iškovojo pergalę dar didesnių 18 taškų skirtumų, 85-67. Baigėsi minutės pertraukėlė, netrukus krepšininkai grįš į aikštelę ir tęsis šios rungtynės, kuriuose kol kas nepavyksta įrodyti didesnio pranašumo nei vienai, nei kitai komandai. Visą laiką rungtynių svarstyklis viruoja tai vienos, tai kitos komandos pusėn ir sužaidus jau beveik 16, beveik 15 minučių šiuose rungtynėse kol kas nepavyksta atitraukti bent kiek didesnė persvara nors vienai iš komandų. Maceina prašo komandos draugus pasislinkti arčiau krepšio. Sinica iš 3 taškų. 3 taškai. Justas Sinica. Pataiko šį žaidėjas iš toli, gan neblogai. Ir dabar po jo tolimo metimo 31-29 priekyje Pieno žvaigždžių krepšininkai. Labai geras perdėmas. Dabar ištampė aikštės šeimininkų gynybą svečiai. Ir Tautydas Lideka atsidūręs iškai laisvas po pasvaliečių krepšių. Dėjimų iš viršaus išlygina rezultatą. 31-31, Maceina, vėl žaidinė kamuolį Pieno žvaigždžių žaidėjas. Perdamės į kitą aikštės kampą, Biksas. Ir čia klaida. Perėmė kamuolį dabar vilniečiai, o be to dar Pasvalio Pieno žvaigždžių komandų žaidėjas. Tairilas Biksas pažeidžia taisyklės.
Ir dabar treneris įsodina ant suolo, kadangi tai yra jau trečioji šio žaidėjo pražanga. Daugiau niekas neturi surinkę tiek daug pražangų. Pieno žvaigždžių komandoje dar keli krepšininkai turi užsidirbę po vieną pražangą, o kaip minėjau, Tyrelo Bigso tai yra jau trečioji pražanga asmeninė, o pieno žvaigždės antrajame kelnyje prasižengė antrąjį kartą, antroji komandinė pražanga. Vilniečiams kol kas pražangų antrajame kelnyje pavyko išvengti. Seibutis. Nepataiko Seibutis. Ir pirmasis Nedovičius suskumo prie kamulio. Pamatęs, kad kamulio nesušiups, jis tiesiog ranka jį pasimušė į priekį, o po to jau jį užvaldė. Vėl Nedovičius. Sudėtingas metimas. Nėra. Sinisa įma šokusi kamulį. Kol kas rezultatas lygus. Į pusės netrukus ir antrasis kelnys Sinisa. Nieko nelaudamas siunčia dar vieną tritaškį metimą. Trečiasis tritaškį šios dienos rungtynėse, kurį pelno Justas Sinisa. Ir vėl trijų taškų persvarą priekyje pieno žvaigždės. 34-31. Seibutis. Katalinas prieš Sinisa. Man dabar galėjo fiksuoti mačio arbitrai žingsnius, man pasirodė, kad jau arti to buvo. Tačiau kaip ten bebūtų apsigynė dabar pieno žvaigždžių krepšininkai, skubai priekį, iš toli Ruikis! Nėra, nepataiko šį kartą iš trijų taškų zonos, jau visas atsarginių žaidėjų sulelis jau buvo atsistojęs pasvaliečių gretose. Šį kartą pražanga ir dabar nelistinai žaidžia Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkas, amerikietis Treimonas Hjūzas. Jam fiksuojama pražanga, kuri siunčia svečių komandos žaidėją Nemanę Nedovičių prie baudų metimo linijos. Tiesa, tai bus po pertraukėlės. Kol kas labai gražiai atrodo pieno žvaigždžių komandos žaidimas. Tikrai akiai patrauklus, malonus ir rezultatyvus žaidimas. Leidžia pasvaliečiams turėti persvarą, tiebūnė ir nežymė, tačiau pirmauti trimis taškais prieš tokį galingą klubą kaip Lietuvos rytas ne visiems klubams pavyksta. Tuo labiau, kad jau ir įpusėjo antrasis rungtynių kelnys ir kol kas pieno žvaigždžių krepšininkai, vadovaujami trenerio Mindaugo Lukošiaus, ne kiek nemažino apsukų, netgi atvirkščiai, kuo toliau tuo ryštingiau rungtyniauja jie ir šiandieną tarytum sako, kad varžovams šiandieną nelaukite lengvo pasivaikščimo. Šiandieną mes kaip niekad gerai pasirengę šiam susitikimui. Na, tiems, kas domisi krepšiniu, žiūrovams turbūt nereikia priminti, kad visiškai neseniai prieš porą dienų pieno žvaigždžių krepšininkai rungtyniavo DNB taurės krepšinio finale Prienuose su vietos Prienų ekipa ir pirmasis rungtynės čia pieno žvaigždės laimėjo dviejų taškų persvarą, tačiau antrasis pralaimėjo bene 20 taškų skirtumų ir suprantame, kad taurė liko Prienuose, tai yra atiteko Prienų krepšininkams, na, o čia būtent ir su Prienais pieno žvaigždės rodė, kad rungtyniauti savo arenoje, savo tvirtovėje jie gali moka ir kiekvienam varžovui čia yra be galo sunku. Puikus rodiklis rungtyniaut namuose, šių minėjau, iš 9 rungtynių žaistų šių metų pirmenybėse net pasiektos 7 pergalės. Nemanė Nedovičius stoja prie baudų metimo linijos. Pirmasis baudos metimas netikslus. Džiuvuje čia susirinkę žiūrovai. Pataiko antroje baudą Nedovičius ir sumažina Vilniečių atsilikimą iki 2. 34-32. Dar kiek daugiau nei 4 minutės komandoms lieka žaisti iki didžiosios pertraukos. O kas tik dviejų taškų pranašumu, pirmauja pasvaliečiai, na, galbūt žodis tiek netinka sakyti, nes dviejų taškų pranašumas taip pat yra labai gerai. O čia pražanga fiksuojama Tautvydui Lydekai, nesiginčia su mačio arbitrų verdiktu. Jis kelia ranką, nes leistinai prasižengė prieš Jensi Geitsą. Ir pastarasis krepšininkas tos prie baudų metimų linijos. 10 taškų šiandien pelnė šis žaidėjas. Ir jis yra rezultatyviausias pieno žvaigždžių komandos gretose. Tačiau pirmasis metimas skrieja pro šalį. Antroji aukštaugio bauda taip pat netiksli. Lydeka ima šokusi nuo lanko kamulį, taigi nepavyko nei karto įmesti krepšį nuo baudų metimo linijos Jensui Geisui. Ir dabar Nemanė Nedovičius organizuoja savo komandos draugų ataką. Seibutis, Nedovičius.
Be pražangos pavyksta išmušti kamuolį dabar pasvaliečiams iš Rinaldo Sibučio rankų. Hughes. Na, užstringa dabar amerikietis Lietuvos ryto gynyboje. O čia Rūkis, matydamas, kad komandos draugas dar nespėja grįžti aikštelę, galbūt ir taktiškai teisingai sužaidžia, specialiai prasižengia, kad Vilniečiai neturėtų kiekybinės persvaros. Dabar jau spėja grįžti visi žaidėjai į savo aikštės pusę ir pasiruošė ginti savo į krepšį. Nedovičius gražins kamuolį žaidimą. Seibutis, vėl Nedovičius. Seibutis iš toli. Pataiko tris taškus, Renaldas Seibutis. Labai reikalingas metimas Vilniečiams. Greita ataka Ruikis po krepšio ir dabar pramiegojo, pražipsojo šį pasvaliečių komandų žaidėjo spurtą Lietuvos ryto krepšininkai ir Ruikis vėl atstato minimalią vieno taško persvarą pasvaliečiams, kurie pirmauja rezultatu 36-35, o iki antrojo kėlinio pabaigos komandoms žaisti lieka lygiai 3 minutės. Nedovičius stato užtvarą jam Lideka. 2 prieš 2 bandė sužaisti dabar Vilniečiai, nepavyko, Maceina ir Seibutis neleistinai pažeidžia taisyklės, išties viduryje, iškart kelia į viršų ranką. Vilniečių komandos vienas lyderių, pripažintamas savo klaidą. Antroji komandinė pražanga Vilniečiams šiame kelnyje. Pasvaliečiai jau yra prasižengę 4 kartus. Palas jau netrukus pasirodys aikštėje. Leidžia mačio arbitrai pasikeisti žaidėjams. Vietoje Nemanja Nedovičiaus, aikštėje Miltonas Palasio. O Šarūnas Vasiliauskas taip pat pasirodęs aikštėje. Dabar gražins kamuolį iš užribio. Maceina gražiai bandė apgauti į Palasio, darydamas verpstę, tačiau iki galo išpildyti savo sumanimo nepavyko ir tęsia ataką pasvaliečiai. Vasiliauskas, pražanga. Taip, korpusu dabar stabdė Lideka aikštės šeimininkų žaidėja. Nespėjo paskui varžovą Lideka ir tiesiog užstatė korpusą ir mačo arbitrai iškart skyrė pražangą, nors Lideka labai nenorėjo sutikti su tokiu mačo arbitrų sprendimu. Jo nuomonė pražangos nebuvo, tačiau arbitrai užfiksavo ją ir manyčiau tai padarė visiškai pagrįstai ir teisingai. 2,5 minutės lieka iki didžiosios rungtynių pertraukos, 36-35 priekyje pieno žvaigždės. Maceina. 3 sekundės lieka atakai, reikia greičiau mesti. Spėja išmesti Maceina ir besibaigiant laikui, Gediminas Maceina prasiveržęs po varžovų krepšių, pelno dar 2 taškus ir priekyje pieno žvaigždžių krepšininkai, rezultatų 38-35, 2 minutės ir 10 sekundžių iki antrojo kėlinio pabaigos. Seibutis. Dejanas Ivanovas pasirodo aikštėje. Jeigu neklystų pirmą kartą šitą rungtynę, Seibutis. Ir dabar prasižengia prieš Jensis Geitsas. Kadangi tai yra penktoji komandinė pražanga, Renaldas Seibutis tos prie baudų metimo linijos. Prasidėjus prieš paskutiniai antro kėlinio minutai. Pataiko pirmąją baudą. Antroji būda taip pat taikli. Šeštai tašką šios dienos rungtynėse pelno Seibutis. Už jį rezultatyviau rungtyniavo tik Janis Blumas, kuris yra pelnęs 8 taškus. Ir taip pat 11 taškų jau yra pelnęs jo komandos draugas Nemanja Nedovičius. Maceina. Vėl daug erdvės. Na ir dabar nesuprato vienas kito. Maceina ir jo komandos draugas Jensis Geitsas. Tiesiog jų užribis skrėja kamuolys ir Vilniečiai vėl turi galimybę persverti rezultatą savo komandos naudai. 38-37 priekyje pieno žvaigždės. Dabar pražanga fiksuojama aikštės šeimininkų krepšininkui, kuri iš kart siūs svečių ekipos krepšininką prie baudų metimo linijos, kadangi tai jau yra šeštoji komandinė pražanga, o Justas Sinise baudžiamas antraja asmeninė pražanga. Ir prie baudų metimo linijos dabar svečių komandos krepšininkas amerikietis Miltonas Palacio.
Nepataiko pirmojo baudos metimo, taigi geriausiu atveju tik išlyginti rezultatą šiuo metimu galės Lietuvos ryto komandos žaidėjas. Pataiko antrąjį baudos metimą, taigi lygų 38-38, lygų žaisti pusantros minutės iki didžiosios rungtynių pertraukos. Vasiliauskas prieš šį Palacio. Aktyviai bando gintis vilniečiai. Toli nuo krepšio rungtyniauja dabar pieno žvaigždžių krepšininkai. Vėl tai 5 sekundės atakai, puikiai pamato dabar komandos draugą Gediminas Maceina ir jau berods ketvirtą kartą Jensis Geitsas šiandieną drebina varžovų krepšį ir vėl išveda Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkus į priekį, kurie pirmauja prasidėjus paskutiniai kėlinį minutį 40-38, o dabar pražanga polime. Nelįstinai pažydžia taisyklės dabar Lietuvos ryto krepšininkai ir kamuolys vėl atiteks pieno žvaigždžių komandai. Taigi po pirmųjų dviejų kėlinių kol kas sunku bus išvelgti vienos ar kitos komandos pranašumą, nepriklausomai kaipgi baigsi šios paskutiniosios antrojo kėlinio sekundės. Tačiau aišku tai, kad antroje rungtynių pusėje mes matysime taip pat įnirtingą kovą ir šiandieną galbūt lengvo pasivaikščiojimo nebus Lietuvos ryto komandai, galbūt ir tikėjusi dauguma krepšinio specialistų, tiek ir lažybų bendrovės, tiek ir dauguma krepšinio specialistų prognozavo Lietuvos ryto šiandieną pergalę, tačiau kol kas nieko panašaus, su tokia nuostata nenori sutikti pieno žvaigždžių komandos nariai, treneriai žaidėjai ir kol kas pasvaliečiai labai sėkmingai priešinasi Vilniaus Lietuvos ryto komandai ir prasidėjus paskutiniai minutai pirmauja rezultatų 40-38, baigėsi minutės patraukėlė, dabar žaidėjai grįžta į aikštelę ir kamuolį kontroliuos šioje atakoje aikštės šeimininkai, pieno žvaigždžių krepšininkai. Po pirmojo kėlinio vilniečiai turėjo minimalią persvarą ir pirmavo rezultatų 21-20. Tačiau grinai antrajame kėlinėje kol kas trimis taškais pirmauja pieno žvaigždžių krepšininkai. Ruikis priima kamuolį, iš karto grąžina į Vasiliauskui, o šis Maceinai. Buterlevičius pasirodė aikštėje, jis dabar prižiūri Gediminą Maceiną, kuris šiandien rungtyniauja labai naudingai, skirsto kamuolius, tačiau šį kartą klysta Maceina. Babrauskas buvo perėmęs kamuolį, bet užminė šoninę liniją ir mačio arbitrai dabar vėl grąžins kamuolį pasvaliečiams, jų atakai lieka dar 10 sekundžių. Ne, vis dėlto mačo arbitrai nusprendė, kad jau buvo apdorojęs kamuolį Babrauskas, todėl naujas atakai skirtas laikas. 24 sekundės, Vasiliauskas. Ir dabar lygioje vietoje klysta Šarūnas Vasiliauskas. 35 sekundės komandoms lieka žaisti šiame antrajame rungtynių kėlinyje. Rezultatas jau kuris laikas nekinta. 40-38 pirmauja aikštės šeimininkai. Seibutis, Nedovičius, perdėmės Lydekai, šis metą nepataiko, kovoja kamuolį pats ir dabar labai sėkminga ataka, kadangi Tautinis Lydeka pats pataisė savo paties pirmąjį netikslų metimą ir metė su taškus dar stos prie būdų metimo linijos, kadangi pieno žvaigždžių krepšininkas jam sukirto per rankas. Rezultatas lygus, 40-40, vieną baudą mes dar Tautinis Lydeka. Ir po to paskutinius 20 sekundžių šiame kelinyje. Patys geriausi margučiai Teleloto žaidėjams. Iš jų išredės net 12 automobilių. Subaru Legacy, Volkswagen Jetta, Kia Rio, Volkswagen Golf, Citroen C3, Ford Fiesta ir kiti. Daug automobilių, 1000 šventinių prizų ir milijonas aukso puode. Nuo neatmenamų laikų sidabras garsėja savo galiamis. Jo paliestas vanduo vyšyklas tik, srūvantis iš pačių žemės gelmių tampa itin tyras ir toks skaidrus. Tyras vyšyklas tik, išgrynintas sidabru. Ir
Prisijunkite prie Ežai ir skleiskime meilę kartu. Ežai skambina į visus Lietuvos tinklus tik už 9 centus per minutę. Ežys viena kortelė visiems tinklams. Baigėsi minutės pertraukėlė, krepšininkai grįžta aikštelė, 20 sekundžių lieka iki antrojo kėlinio pabaigos ir dabar iki pat rungtynių iki šio kėlinio pabaigos galės kamuolį kontroliuoti pieno žvaigždžių krepšininkai, tiesa, tai nutiks po to, jeigu Lydeka įmes baudą arba jeigu jis neįmes ir kamuolį atsikovos pasvaliečiai lygų. 40-40 ir vienas baudos metimas į aikštės šeimininkų krepšį. Pataiko Lydeka. Vienu tašku priekyje Lietuvos rytas. 41-40 ir iki pat šio kėlinio pabaigos. Dabar kamuolį gali kontroliuoti aikštės šeimininkai. Vilniečiai turi jau surinkę 4 komandinės pražangas, taigi bet kuri pražanga siūstų Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkus prie baudų metimo linijos. 6 sekundės lieka. Neblogai prasiveržia dabar amerikiečių žaidėjas Hughes, tačiau netikslus metimas ir Aidis Trenas skelbinti antrojo kėlinio pabaigą. Taigi pirmoji rungtynių pusė baigėsi ir po jos vienu tašku 41-40 pirmauja Lietuvos ryto krepšininkai. Pertrauka.
Sporto TV tęsia tiesiog netransliaciją iš Pasvalio Pieno žvaigždžių arenos, kur netrukus prasidės trečiasis rungtynių tarp Vietos Pieno žvaigždžių ir Vilniaus Lietuvos ryto komandų Kelnių. Kol kas labai atkakli kova šios dienos rungtynėse ir sužaidus pusę rungtynių laiko, vilniečiai turi minimalią vieno taško persvarą, pirmaudami rezultatų 41-40. Labai atkakliai vyko ir pirmasis ir antrasis kėlinys, po pirmojo kėlinio vilniečiai taip pat pirmavo vienu tašku 21-20, antrasis kėlinys baigėsi taigi 20-20 ir dabar minimali vilniečių persvara prasidedant trečiajam rungtynių kėliniui. Sunku pasakyti, kaip klostysis mačo antroji pusė, tačiau pirmoji buvo tikrai labai atkakli ir nei viena iš komandų nepavyko įgyti didesnio pranašumo, tik pačioje mačo pradžioje 7-0 pirmavo vilniečiai ir tai buvo didžiausias atotrūkis tarp šių dviejų komandų, daugiau visą laiką svyravo 2-3 taškais persvara tai vienos tai kitos komandos pusėje ir kaip matome vienas taškas turbūt yra objektyviausias ir teisingiausias atspindys tų įvykių, kurie vyksta čia Pasvalio Pieno žvaigždžių arenoje. Pasirodė abiejų komandų penketai jau aikštėje ir kamuolį kontroliuos Pieno žvaigždžių krepšininkai. Jūzės bus su juo, šalia jo Maceina, taip pat aikštėje Muldrovas, taip pat Sinica ir Geisas. Tokiu penketoku pradeda šias rungtynės pasvaliečiai. Nemanė Nedovičius, taip pat Katalinas, Buterlevičius, Eibutis ir Lideka vilniečių gretose. Nuo svečių komandos rankos kamuolys apleidžia aikštelę, taigi tęsiasi ši aikštės šeimininkų ataka, kurios atakai lieka dar 12 sekundžių. Hughes grąžins kamuolį žaidimą. Ir lygioje vietoje pameta kamuolį amerikietis. Na, apmaudžiai dabar klysta šios atakos metu Pieno žvaigždžių krepšininkai ir dabar jau vilniečiai, konkrečiai Renaldas Jebutis, grąžins kamuolį žaidimą. Sužaista vos 15 sekundžių. Trečiajame rungtynių kelnyje rezultatas nekinta, 41-40 priekyje Lietuvos ryto krepšininkai. Dirkas Bauermanas treniruoja Vilniaus Lietuvos ryto komandą ir Mindaugas Kokošius treniruoja Pieno žvaigždžių komandą. Dabar tokia pat klaida. Lygioje vietoje atsako ir svečiai, Lietuvos ryto krepšininkai, taigi apsikeitė abiejų komandų krepšininkų klaidomis pačioje trečiojo kėlinio pradžioje. Kažką diskutuoja dabar mačo arbitras Večerskis su Trevanu Hughesu. Diskusija baigta ir Gediminas Maceina dabar persivaro vidurio liniją. Vėl, kokia klaida, na, sunku paaiškinti tokį nesakingą žaidimą. Pačioje trečio kėlinio pradžioje ir dabar už tai nubausti lieka aikštės šeimininkai, kadangi vilniečių komandos aukštaūgis, Mindaugas Katalinas, pelno taškus ir trimis taškais jau priekyje Lietuvos ryto krepšininkai. Vėl prameta iš dėkingos situacijos Samuelis Muldrovas. Nelabai sėkminga pradžia trečiajame kėlinyje aikštės šeimininkams, kurie kol kas nesugeba pelnyti taškų. Išsaugau kamuolį dabar Lietuvos ryto komanda. Nemanė Nedovičius dabar diriguoja savo komandos draugams. Katalinas, Seibutis. Prasiveržia. Perdėmas Nedovičiui ir šis pelno 3 taškus. Na ir labai sėkminga pradžia. 5-0. Atkarpa trečioje kėlinio pradžioje laimi svečiai, kurie pirmauja jau 6 taškų persvarą. 46-40. Sinisa žaidėjas, kuris 3 kartus pataikė nuo 3 taškų zonas, pirmajame ir antrajame kėliniuose. Maceina. Ir dar viena klaida. Kol kas nesugeba užpulti aikštės šeimininkai. Ir sužaidus beveik 2 minutės trečiajame rungtynių kelnyje, pasvaliečiams kol kas nepavyko pelnyti nei vieno taško. Na, mačiau, labai ryštingai per pertrauką Dirkas Bauermanas. Specialistas iš Vokietijos įnirtingai nurodinėjo savo auklėtiniams Lietuvos ryto krepšininkams, kaip reikia rungtyniauti po pertraukos ir galbūt tas rimtas pokalbis padėjo, nes dabar vilniečiai dar kartą siunčia kamuolį aikštės šeimininkų krepšį ir neapsikęsdamas to, kas vyksta aikštėje, Mindaugas Lukošius, Pieno žvaigždžių komandos vyriausias treneris, prašo minutės pertraukėlės. 48
41 Lietuvos ryto krepšininkai. Kaip ir pačioje mačo pradžioje, svečiai startavo puikių spurtų 7-0. Jie pirmavo mačo pradžioje ir dabar taip pat 7-0 jie pirmauja pačioje trečiojo kėlinio pradžioje, kadangi, kaip prisiminame, po dviejų kėlinių 41-40 priekyje buvo Vilniečiai, o dabar jie priekyje jau 7 taškų persvarą ir pirmauja 48-40. Šių metų pirmenybėse komandos dar nežaidė ir tai yra pirmoji ir paskutinė jų dvikova reguliariajame sezone, kadangi pagal naują reglamentą su Lietuvos rytu ir Kauno Žalgiriu visos likusios 9 komandos rungtyniaus tik po vieną kartą, o tarpusavėje tos komandos rungtyniaus po du kartus, tiesa po du kartus žais tarpusavėje ir Lietuvos rytas su Žalgiriu. Be šių susitikimų Lietuvos ryto krepšininkams reguliariajame sezone lieka sužaisti dviejas rungtynes, išvykoje su Šiaulių Šiauliais ir taip pat išvykoje su Kauno Žalgiriu, o Pieno Žvaigždžių komandos laukia dar akistata namuose su Klaipėdos Neptūnu ir išvykoje su Kauno Baltais. Tuomet ir baigsis reguliarus sezonas ir paaiškės galutinai pirmos 8 komandos, kurios tęs kovą dėl Lietuvos krepšinio lygos čempionato apdovanojimo. Tiesa, jau praktiškai aišku, 7 komandos, tik viena vieta neaiški, dar į 8 vietą pretenduoja Kėdainių Nevėžio ir Panevėžio Lietkabelio ekipos. Prasidėjo po pertraukėlės tiksliau tęsiasi rungtynės ir dabar Jūzas su kamuoliu, perdavimas Sinicai, šis Maceinai, prašo kamuolio dabar aukštaūgis Geitsas, prieš jį lydeka. Sudėtingas metimas, tačiau kamuolys pašokinėjęs, įkrenta į krepšį ir po šio Janso Geitso metimo rezultatas šiek tiek sušvelnėja, 48-42 pirmauja Lietuvos ryto komanda. Pirmieji taškai buvo pelnyti sužaidus beveik 3 minutės pasvaliečiams. O čia pražanga puolime. Neleistinai nusistumė varžovą lydeka. Mačo arbitrai tai užfiksuoja. Ir vėl atgyja žiūrovai, atgyja ir Pieno Žvaigždžių krepšininkai po nesėkmingos trečiojo kėlinio pradžios. Paėmus komandos treneriui Lukošiui minutės pertraukėlę, dabar lyg ir vėl susitiguoja Pieno Žvaigždžių krepšininkų žaidimas ir pasvaliečiai jau organizuoja naują savo ataką. Gedimas Maceina persikro vidurinė, prie jo prilypęs yra Nemanja Nedovičius. Jūzas, prieš jį Butrelevičius, apžaidžia Jūzas savo oponentą, meta iš neblogos situacijos, tačiau netiksliai Seibutis. Dabar jau varžovo iš ties pusėje, palaukia, kol komandos draugai taip pat atsidurs šalia jo, Nedovičius. Butrelevičius bando iš paustros išlysti Seibutis, tačiau spėja keisis varžovai dengiamaisiais. Katalinas, nugara prieš žemesnį Maceiną. Ir laikas baigėsi, nepastebėjo dabar Katalinas, kad jau paskutinės sekundės šioje atakoje ramina Dirkas Baurmanas savo auklinius, sako viskas netaip ir blogai, nereikia panikuoti ir nuleisti rankų. Na, iš tikrųjų, šį kartą Katalinas galėjo bandyti mesti, nesvarbu, kad ir nebuvo labai dėkinga situacija, tačiau jis buvo prieš gerokai žemesnį varžovą, prieš Gidėjo Maceiną ir galėjo bandyti mesti, nes vis dėlto geriau mesti ir nepataikyti, negu iš vis laikas baigsis ir atakos negalės surinkti. Dabar Maceina prasiveržia pro varžovus, slidininkas slalome, įveikia dviejų varžovų gynybą ir pelno taškus ir vėl atsigauna Pieno Žvaigždžių krepšininkai, jau tik 4 taškai, minus 44-48. Vilniečių ataka, Butrelevičius iš toli, nepataiko dabar Vilniečių komandos žaidėjas, įmė kamuolį dabar Hughes'as, greita Pieno Žvaigždžių ataka, yra galimybė atakuoti ir dabar taisyklės pažeidžia Butrelevičius, matydamas, kad pabėgs nuo jo varžovas, įmė Butrelevičius iš ties vidurėje, nelįsinai stabdo varžovą, antroji komandinė pražanga, kol kas trečiajame kelnyje, Pieno Žvaigždės nėra prasižengę nei karto, Mantas Rūkis gražins kamuolį žaidimo nuo vidurio linijos. Steponas Dabrauskas grįžta aikštelę, keičia jis nelabai sėkmingai. Šiame kelinė rungtyniavusi Mindaugą Katalina. Kiek daugiau nei 4 minutės komandos uždė šiame kelinėje. Kol kas 4 taškų persvara 48-44. Pirmauja Lietuvos ryto krepšininkai Hughes'as Maceina. Viešų komandos draugų. Geitsų įvestas kamuolys. Dabar per jėgą prasibrauna Geitsas ir neįtikėtinas metimas su pražanga, labai sunkus, sudėtingas metimas, dabar meti tik į krepšio į lango pusę dabar
šis juodavodis krepšininkas, tačiau kamuolys paspurdėjęs ant lanko įkrito į krepšį ir du taškai įskaityti, bei galimybė dar pelnyti ekstra tašką nuo baudų metimo linijos. Ir vėlgi, kokia permaininga kova, iš pradžių spurtavo svečiai, laimėjo atkarpą 7-0, nu dabar spurtuoja aikštės šeimininkai ir laimėjo atkarpą 6-0. Bendras rezultatas 48-46 Lietuvos ryto komandos naudai. Nedovičius ramina komandos draugus. Na, galbūt pozicinis žaidimas ir yra parankesnis vilniečiams, kurie turi galbūt daugiau aukšto kalibro žaidėjų, lygesnį nelygiaverčių žaidėjų solelį. Na, o pasvaliečiai žaidžia daugiau emocijomis ir jeigu jiems pavyksta, tuomet jie gali greitomis atakomis tikrai terrorizuoti varžovus. Butarlevičius iš toli, pataiko Simas Butarlevičius. 3 taškai skrieja į pasvaliečių komandos krepšį, 51-46, vėl padidina vilniečiai savo pranašumą iki 5 taškų. Be jų komandos strategai dabar labai įnirtingai vadovauja savo auklėtiniams. Maceina, 2 taškai, 51-48, neleidžia pabėgti varžovams pieno žvaigždžių krepšininkai ir po šio Maceinos metimo vėl vilniečių persvara tirpsta iki 3 taškų. 51-48, pirmauja Lietuvos rytas Seibutis. Pražanga besiginančiam krepšininkui pasižymi startiniu puikiu greičiu. Seibutis geras driblingas pašį krepšininką, todėl jį stabdyti yra be galo sunku. O dabar Butarlevičių keičia Janis Blumas. Komercinė minutės pertraukėlė, po kurios krepšininkai sugrįš į aikštelę ir tęs kovą, esant rezultatui 51-48 vilniečių komandos naudai. Patys geriausi margučiai Teleloto žaidėjams. Iš jų išredės net 12 automobilių. Subaru Legacy, Volkswagen Jetta, Kia Rio, Volkswagen Golf, Citroen C3, Ford Fiesta ir kiti. Daug automobilių, 1000 šventinių prizų ir milijonas aukso puode. Nuo neatmenamų laikų sidabras garsėja savo galiamis. Jo paliestas vanduo viščiklas sik, srūvantis iš pačių žemės gelmių, tampa itin tyras ir toks skaidrus. Tyras viščiklas sik, išgrynintas sidabru. Prisijunkite prie Ežai ir skleiskime meilę kartu. Ežiai skambina į visus Lietuvos tinklus tik už 9 centus per minutę. Ežys, viena kortelė visiems tinklams. Baigėsi pertraukėlė, krepšininkai grįžta į aikštelę ir kol kas ir toliau išlieka labai įdomi kakli kova tarp Vilniaus Lietuvos ryto ir aikštės šeimininkų pieno žvaigždžių krepšininkų, nes ir pusėjus trečiajam kėliniui kol kas jokio aiškumo nėra, kalbant apie galutinį šio mačo laimėtoją, nes tik 3 taškai skiria komandas 51-48. Rezultatyviausias žaidėjas svečių gretose yra Nemanė Nedovičius, šis krepšininkas pelnė 14 taškų, o 16 taškų yra daugiausiai taškų. Šios dienos rungtynėse yra pelnęs aikštės šeimininkų krepšininkas Jensis Geicas. Svečių ataka Nedovičius, Babrauskas, pasirodė aikštėje ir O'Brien'tas. Ir dabar pražanga fiksuojama besiginančiam krepšininkui, Justas Sinisa nesugebėjo sulaikyti varžovo ir dabar Bečerskis, mačio arbitras, už pernelyg karštas diskusijas, Justas Sinisa baudžia techninę pražangą, na, labai nelaikų ir nevietoje ši pražanga, galbūt reikėtų jaunajam krepšininkui valdyti savo emocijas, nes tokių momentų tikrai neverta prasižengenėti ir dovanoti tiesiog taškų varžovams, du taškai dabar gali būti pasiekti be jokio pasipriešinimo. Renaldas Seibutis stoja prie baudų metimo linijos, pataiko pirmąjį baudos metimą vilniečių komandos snaiperis. Ir po to dar vienas baudos metimas, bei kamuolys atiteks Lietuvos ryto komandai. Tai buvo du baudos metimai už techninę Justo Sinisos pražangą. Ir toliau kamuolys išlieka vilniečių kontrolėje. Janis Bliumas, tiklerankis krepšininkas, šiandieną jau įsūdęs porą tritaškių į aikštės šeimininkų krepšį. Babrauskas, Bliumas, vėl Babrauskas. Prasiveržė Steponas Babrauskas ir labai sėkminga ataka vilniečiams, kurios metu jie galės pelnyti net 5 taškus. Prieš tai buvo įmesti 2
baudos metimai. Dabargi Stepanas Zabrauskas pataiko su bauda. Du taškai ir dar prie baudų metimo linijos stoja Stepanas Zabrauskas, o dabar labai pasipiknės tokiu mačio arbitrų veiksmais. Mindrugas Lukošius, Pasvalio pieno žvaigždžių komandos treneris, ramina į Večerskis, vienas iš mačio arbitrų, o Lukošius ir toliau negali nusiraminti, nes jo nuomonė mačio arbitrai jisai jauja nevisiškai teisingai. Na taip, visuomet atrodo komandos treneriui, komandos tos, kuri pralaimi, o kuri laimi, tai yra turbūt labai gerai. Visuomet visiems geras nebūsi, tokia yra jau mačio arbitrų dalia. Maceina. Sudėtingas metimas ir dabar O'Brien'tas numuša ant lanko šokinėjusi kamulį, išlaiko Vilniečių 8 taškų pranašumą, taigi po truputį tolsta Lietuvos rytas, 56-48, liko žaisti kiek daugiau nei 3,5 minutės, trečiajame rungtynių kelnyje, dar viena pražanga, Juzui yra įrašoma ši pražanga, tačiau Pieno žvaigždžių krepšininkai jau ir surinkė daugiau negu 4 komandinės pražangas, todėl dabar po visų pražangų Vilniečiai stos prie baudų metimo linijos ir šiame kelnyje prasižengus pasvaliečiams, jiems bus suteiktas šansas mesti baudas. Pirmąją baudą pataiko komandos kapitonas Stepanas Babrauskas. Antrasis baudos metimas, taip pat tikslus, tai pirmą kartą šiandienos rungtynėse Vilniečiai įgyja dviženklę persvarą ir pirmauja jau 10 taškų persvarą, 58-48. Jūzas. Neblokas perdavimas ir dabar jau pražanga fiksuojama Vilniečiams, įkišo kamulį savo komandos draugui Samueliui Muldrofui. Ir O'Brien'tas, neturėdamas kito pasirinkimo, dabar neleistinai rungtyniavo prieš šį aukštaugį, pavyzdžiui, taisyklės. Ir Samuelis Mudrofas dabar stoja prie baudų metimo linijos. Pirmasis baudos metimas tikslus. 49-58. Minus 8 taškai, tiek atsilikinėja dabar pieno žvaigždės nuo Vilniaus Lietuvos ryto komandos, liko žaisti kiek daugiau nei 3 minutės šiame trečiajame rungtynių kelnyje. Bliumas iš toli, netikslus Latvijos metimas, ima kamulį dabar pasvaliečiai, greita ataka, Ruikis iš toli, pataiko, ne, vis dėlto užminė dabar Mantas Ruikis ant tritaškio linijos, labai nedaug, tačiau užminė ir įskaitomai yra ne 3, o 2 taškai. Vėl atsigauna pieno žvaigždžių krepšininkai, vėl mažina skirtumą. Jie ką tik atsilikinėjo 10 taškų skirtumų, dabar komanda skiria jau tik 6 taškai. 58-52. Bliumas. Ir užmina galinę liniją į Latvijos krepšininkas Janis Bliumas. Ir dabar savotiška dobelė yra Lietuvos ryto krepšininkų žaidime. Jie pirmauja 6 taškų persvarą, tačiau dabar jie ginasi nuo aikštės šeimininko atakos ir pasvaliečiai turi galimybę dar labiau priartėti prie savo plotų varžovų. Jūzas. Pataiko dabar ir Tyrelas Biksas. Ir jau tik 4 taškai skiria komandas, ką tik Vilniečiai pirmavo 10 taškų persvarą, o dabar ta persvara ištirpo į 4 taškų, 58-54, 2 minutės ir 5 sekundės iki kelnio pabaigos, iš toli metą nepataiko dabar Buterlevičius, O'Brien'tas ima kamulį, kaip gražiai dabar be pražangos blokavo šį metimą Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkai ir dabar kamuolys atitenka pieno žvaigždžių krepšininkams. Na, mano nuomonė, nuo pasvaliečių kamuolys apleido aikštelę, nenori su to stikti ir Dirkas Bauermanas, Lietuvos komandos treneris, tačiau mačio arbitrai vėlgi buvo arčiau. Ir kaip sako, matė geriau. Biksas, sudėtingas metimas, tačiau kamuolys neįkrenta į krepšį ir gal paskubėjo šiame epizode Tyrelas Biksas. Situacija atakuoti krepšį nebuvo itin paranki. Dar pusantros minutės lieka komandoms rungtyniauti šiame kelnyje.
58-54. 4 taškų persvarą priekyje Lietuvos rytas Bliumas. Dar kartą Bliumas iš toli. Nepataiko Latvis. Įmė kamuolį dabar atšokusi nuo lanko. Aikštės šeimininkų krepšininkas Muldrofas. Maceina persivaro kamuolį į varžovų aikštės pusę. Vėl pakilimas aikštės šeimininkų veiksmuose. Vėl kaip ant bangos rungtyniauja Lietuvos ryto krepšininkai. Maceina pats meta ir nepataiko. Tačiau kamuolį įima pasvaliečiai ir naujas atakai skirtas laikas. Hiuzes. Daug šiandien laiko praleidžia Gediminas Maceina, puikiai žaidinėja kamuolį šis krepšininkas. Suprantame, kad jis šiek tiek ir pavargsta, dabar žaidėjo rolę perima Hiuzes. Jo metimas iš toli, vėl netiksliai ir Vilniečių ataka prasidėjus paskutiniai trečiojo kėlinio minutėje. Kol kas rezultatas nekinta, 58-54 priekyje Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai. Penkios sekundės atakai. Bliumas. Pataiko Latvis, likus vos dviem sekundėms iki atakos baigties. 60-54, 15 sekundžių ir iki pat kėlinio pabaigos kamuolį gali kontroliuoti pieno žvaigždžių krepšininkai. Taigi panašu, kad po trijų kėlinių vilniečiai bus priekyje, tik neaišku kokių skirtumų. Maceina. Meta nepataiko Maceina, dar vienas metimas ir vėl kamuolys įsisuko iš krepšio, baigėsi du kėliniai, po kurių šešių taškų persvara 60-54 pirmauja Vilniaus Lietuvos ryto komanda. Netrukus prasidėjęs paskutinysis ketvirtasis rungtynių kėlinys. Kol kas čia Pasvalio pieno žvaigždžių arenoje vyrauja puikia atmosfera. Aikštės šeimininkai sugeba priešintis Lietuvos ryto komandai. Na ir nepaisant to, kad vilniečiai pirmauja dabar šešių taškų persvarą, tačiau ištikimiausi sirgaliai turbūt dar tiki pieno žvaigždžių komandos sėkme. Ir šešių taškų persvara tikrai nėra labai didelė, kai lieka žaisti grynolį žaidimo laiko dar 10 minučių. Ir po dviejų kėlinių pirmavo Lietuvos ryto komanda, tiesa vienu tašku 41-40, o trečiojį kėlinį laimėjo rezultatų 19-14. Vilniečiai dabar savo pranašumą padidino ir pirmauja šešiais taškais, nors vienu metu trečiojo kėlinio viduryje Lietuvos ryto persvara siekė ir 10 taškų. Vilniečių ataka, O'Brien'tas gauna kamuolį arti krepšio, apžaidžia jis Geitsą ir iš arti siunčia kamuolį į aikštės šeimininkų krepšį, 62-54. Nebloga pieno žvaigždžių ataka ir dabar su bauda pataiko Geitsas. Prieš tai Trevonas Hiuzes nepataikė, jo komandos draugas Jensis Geitsas atsikovojo kamuolį, pasiuntė į varžovų krepšį ir kadangi dar Buterlevičius prasižengė, tai įskaitomas metimas ir Jensis Geitsas stoja prie baudų metimo linijos. Galimybė vienos atakos metu šiam aukštaūgiui pelnyti 3 taškus.
57-62, 5 taškų persvara priekyje Lietuvos rytas. Viterlevičius ieško komandos draugų. Ivanovas. Viterlevičius pas prasiveržė link krepšio, meta, nepataiko. Gimė kamuolį Hiūzas, perdavimas. Oi, kokia klaida. Dabar prastas kamuolys savo aikštės pusėje, kuris jau buvo atkovotas. Na, negalima taip lengvai dovanoti kamuolių tokiems varžovams kaip Lietuvos ryto krepšininkai, kadangi kiekvienas taškas, kiekvienas prastas kamuolys gali būti aukso vertės. Ivanovas meta iš toli, nepataiko. Bryantas ima kamuolį. Dar vienas metimas turbūt ne. Taip, Bliumas perdavė kamuolį Ivanovui, šis iš po krepšio išsigūdina pramesti ir po to jau prasižengia pasvaliečiai. Na, kaip Bulgaras pramet iš po krepšio, nesunku patikėti. Atsidūręs vienas laisvas po krepšiu, dabar Dejanas Ivanovas nesugebėjo pelnyti taškų. Buterlevičius sėda ant atsarginių žaidėjų suolelio, Dirkas Baumanas aikštelė leidžia Nemanja Nedovičių. Žaidėja, kuris kol kas daugiausiai taškų pelnė vilniečių gretose, 14. O iš tiešimininkų gretose kol kas nesulaikomas yra Jensis Geitsas, kuris pelnė jau 19 taškų. Beje, Justas Inisa jau susirinko 5 asmeninės pražangas. Pamename tą epizodą, kai trečiajame kelnėje jis gavo pražangą, po to dar nesutikdamas, gavo techninę pražangą ir dabar jis jau visam laikui sėdė ant atsarginių žaidėjų suolelio. Vieną baudos metimą pataiko Dejanas Ivanovas, padidindamas Lietuvos ryto komandos persvarą iki 6 taškų, 63-57, sužaidus pusantros minutės paskutinėjame rungtynių kelnėje. Hiūzas, neblogas prasiveržimas ir taškai iš po krepčio, 59-63 ir vos. Tik pasvaliečiai sportuoja, iškart atgyja žiūrovai, iškart palaikymas vėl žymiai didesnis ir dabar išties gynyba reikiuoja pieno žvaigždžių komanda, o Bryantas perdamas Ivanovui, pučia jo kamuolį dabar Samuelis Muldrafas, o Seibutis nenorėdamas, kad varžovai greitai baigtų ataką, prasižengė netoli aikštės vidurio ir yra antroji jo asmeninė ir taip pat antroji komandinė Lietuvos ryto pražanga ketvirtajame kelnyje. Pasvaliečiai yra prasižengę vieną kartą šiame kelnyje. 59-63. 4 taškis atsilikinėja Lietuvos rytas, žaidus 2 minutės antrajame kelnyje. Ir penktas dėjimas, jeigu neklyjus iš viršaus. Jensis Geitsas mažina dar labiau pieno žvaigždžių komandos atsilikimą iki 2 taškų. 61-63 ir Dirkas Bauermanas. Specialistas iš Vokietijos prašo minutės pertraukėlės ir turi ką pasakyti savo auklėtiniams Lietuvos ryto krepšininkams. Patys geriausi margučiai Teleloto žaidėjams. Iš jų išredės net 12 automobilių. Subaru Legacy, Volkswagen Jetta, Kia Rio, Volkswagen Golf, Citroen C3, Ford Fiesta ir kiti. Daug automobilių, 1000 šventinių prizų ir 1 000 000 aukso puode. Nuo neatmenamų laikų sidabras garsėja savo galiomis. Jo paliestas vanduo višyklasyk, srūvantis iš pačių žemės gelmių, tampa itin tyras ir toks skaidrus. Tyras višyklasyk, išgrynintas sidabru. Prisijunkite prie Ežai ir skleiskime meilę kartu. Ežai skambina į visus Lietuvos tinklus tik už 9 centus per minutę. Ežys – viena kortelė visiems tinklams. Baigėsi minutės pertraukėlė, kurias paprašė Vilniaus Lietuvos ryto komandos treneris Dirkas Bauermanas. Šis 55 metų specialistas visiškai neseniai stojo prie Lietuvos ryto komandos vairo. Praėjusią savaitę jis debiutavo kaip vietrenerio poste rungtynėse su Mariupolio Zopmaštu. Tai buvo vieningosios VTB krepšinio lygos pirmenybių rungtynės ir vilniečiai namuose be jokių problemų sutriuškino ukrainiečių klubą. Tiesa, ta pergalė suteikė mažai džiaugsmo, nes vilniečiai nesugebėjo pralenkti nei Astanos, nei Donetsko klubų ir nepateko į šešetuką savo pogrupį ir taip pat nebetęsė kovos dėl VTB krepšinio lygos turės. Taigi nebetęsė kovos jau senokai Eurolygoje ir dabar vienintelis turnyras, kuriame vilniečiai gali kažką pasiekti, yra Lietuvos krepšinio lyga. Patrikas O'Brien'tas pelno 2 taškus, vėl padidina svečių persvarą į 4. 65-61, 4 taškais priekyje Vilniaus Lietuvos ryto komanda. Maceina. Hiūzas.
5 sekundės atakai. Geitsas, laisvas ir dabar šiek tiek suklydo taktiškai jį prižiūrintis Patrikas O'Brien'tas. Net neiškėlė rankos, net nepriejo į priekį ir prisitaikęs laisvas Geitsas pelno taškus. 63-65, du taškai, vos du taškai skiria komandas. Nedovičius gražiai, sugudina varžovą ir vienas spūdingiausių epizodų šios dienos rungtynėse. Vėl padidėja Vilniečių persvara iki 4 taškų. 67-63. 16 tašką pelnė Nemanė Nedovičius, o išteišimininkų gretose ir toliau yra nesulaikomas Jensis Geisas, kurios atskutoja jau 23 pelnyti taškai. Pražanga Lietuvos ryto komandai. Trečioji komandinė. Pasvaliečiai šiame kelnyje yra prasižengę tik vieną kartą. Biksas, Jūzas. Jūzų metimas ir labai netikslus. Net nelietė lenko kamuolys, tačiau po to norėjo vis dėlto pasvaliečiai, kad kamuolys atitektų jiems, o Vilniečiai patenkinti tokį mačių arbitro sprendimu. Kamuolys atitenka būtent jų komandai ir Lietuvos rytas organizuoja savo naują ataką, pirmaujant jiems 67-63. Seibutis, Derbsti ir metimas netikslus. Stumtelėjo varžovą, dabar pieno žvaigždžių krepšininkai vėl diskutuoja Mindaugas Lukošius su mačo arbitrais. Pražinta buvo nemetimo metu, kol kas tai antroji komandinė pražanga, pasvaliečių antroji komandinė pražanga šiame kelnyje, taigi svečiai gražins kamuolį iš už galinės linijos, nesant rezultatų 67-63 Lietuvos ryto komandos naudai. Bliumas. Žiūri Jūzas, Seibutis. Prasiveržia dabar žaidėjas po krepšiu ir dar kartą kamuolys nuo Jūzo apleidžia aikštelę. 14 sekundžių lieka šiai Lietuvos ryto komandos atakai. Dabar jau kečiau ginasi abiejų komandų krepšininkai. Nei pirmajame ir antrajame kelnė. Bliumas, laisvas. Ir pataiko šis snaiperis iš trijų taškų zonos. Dar vienas ir taškis. Ir vėl 7 taškų panašumas Vilniečių pusėje. 70-63. Geisės. Nepavyksta sklūdinti dabar Lydekos. Ir dvigubo varimo taisyklę pažeidžia amerikietis. Pomeris nemintas patraukėlį, po kurios krepšininkai grįžė aikštelę ir tęs šias rungtynes. Baigėsi minutės pertraukėlė, krepšininkai jau aikštėje.
5,5 minutės lieka iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Vilniečiai pirmauja 7 taškų persvara, 70-63 ir jie kontroliuoja kamuolį. Nemanė Nedovičius persvaro vidurio liniją ir organizuoja savo komandos draugų ataką. Janis Bliumas šiandieną pridarė nemalonumų šis krepšininkas. Keliais ritaškiais metimais padidinė savo komandos pranašumą. O dabar neskaitomi šie taškai, kadangi dar prieš metimą prasižengė pieno žvaigždžių krepšininkas Jensis Geitas. Po tris kartus yra prasižengę abiejų komandų krepšininkai šiame ketvirtajame rungtynių kelnyje. Ir dabar Vilniečio taka. Katalinas iš toli. Pataiko Katalinas ir vėl trijų taškų. Dėka Vilniečiai įgyja dviženklę persvarą. O dabar dar klaida. Seibutis. Ir pradeda birėti jau pieno žvaigždžių gynybą. Nors tiesa labai gražus blokas. Vieną kartą pirmavo jau trečiajame kelnyje Lietuvos ryto krepšininkai 10 taškų persvara, tačiau dabar jau yra ketvirto kelnio antroji pusė ir tas skirtumas jau yra gan grėsmingas. Nėra jis nepanaginamas, tačiau vis dėlto žaidžiant su Lietuvos rytu 10 taškų yra jau nemažai. Janis Bliumas dabar prasižengė aikštės viduryje. Ketvirtoji pražanga ir dar viena minutės pertraukėlė. Patys geriausi margučiai Teleloto žaidėjams. Iš jų išriedės net 12 automobilių. Subaru Legacy, Volkswagen Jetta, Kia Rio, Volkswagen Golf, Citroen C3, Ford Fiesta ir kiti. Daug automobilių, 1000 šventinių prizų ir milijonas aukso puode. Nuo neatmenamų laikų sidabras garsėja savo galiamis. Jo paliestas vanduo višyklasyk, srūvantis iš pačių žemės gelmių, tampa itin tyras ir toks skaidrus. Tyras višyklasyk, išgrynintas sidabru. Prisijunkite prie Ežai ir skleiskime meilę kartu. Ežiai skambina visus Lietuvos tinklus tik už 9 centus per minutę. Ežys, viena kortelė visiems tinklams. Artėja prie pabaigos, minutės pertraukėlė pasvaliečiams, reikia dabar žaisti praktiškai be klaidų. Šansų yra, tačiau likviduoti 10 taškų žaidžiant su Eurolygos komanda, kokia yra Lietuvos rytas, yra sudėtinga. Ir norint tai padaryti, reikia rungtyniauti labai ir labai gerai. Lietuvos ryto krepšininkai yra prasižengę 4 kartus šiame kelnyje. Aikštės šeimininkai turi surinkę 3 komandinės pražangas. Pieno žvaigždžių ataka. Maceina. Geitsas. Aktyviai Hiusą prižiūri Seibutis. Daro toks įspūdis, kad pasvaliečiai jau šiek tiek pervargė, nes tiek Maceina, tiek Jūzas rungtyniauja labai daug laiko ir neturi tokios prabangos aikštės žymininkų treneris, kad galėtų keisti žaidėjus ir aikštėje dabar pasirodo Šarūnas Vasiliauskas, tačiau viena iš priežasčių turbūt ir yra tas ilgesnis atsarginių žaidėjų suolelis, kas pasireiškia jų mačio artėjant prie pabaigos. Katalinas iš toli. Dar vienas tritaškis metimas. Na ir gali būti, kad šis tritaškis jau galutinai nužudys, kaip sakoma, Pasvalio pieno žvaigždžių komandos viltis iškovoti pergalę šiame sutikime. Tuo labiau, kad dabar Maceina pažeidžia taisyklės ir dar kartą apsigina Vilniečiai. Ir dabar jau iniciatyva besąlygiškai priklauso svečių komandai. Dar prašo minutės pertraukėlės Mindaugas Lukošius, aikštės šeimininkų treneris. Suprantama, kelti baltos vėliavos dar nereikėtų, bet jau dabar tikrai 13 taškų yra pakankamai daug ir abejoju, ar pavyks aikštės šeimininkams ją likviduoti, rungtyniaujant su Lietuvos ryto komanda. 3,5 kėlinio aikštės šeimininkai kovojo kaip lygų su lygiais ir tik nuo ketvirtojo kėlinio vidurio pavyko vis dėlto Lietuvos ryto komandai perimti iniciatyvą ir dabar jau tvirtai laikyti važias savo rankose ir pirmauti 13 taškų persvaro, likus žaisti
nepilnas 4 minutės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Jeigu šiandieną Lietuvos ryto krepšininkai iškovos pergalę, jie turės 8 pergalės po 10 žaistų rungtynių, na ir taip pat išliks tik 2 pralaimėjimai jų grafoje, turnyro lentelėje, kadangi Vilniečiai šiuo metu pirmenybėse yra patyrę tik 2 pralaimėjimus, kartą pralaimėjo jie Prienams ir vieną kartą pralaimėjo Kauno Žalgiriui. Kviečia mačio arbitrai grįžti krepšininkus į aikštelę. Paskutinėsios sekundės ir jau krepšininkai pasirodo aikštėje. 76-63. 13 taškų persvara pirmauja Lietuvos ryto komanda. Janis Blumas pelnė 13 taškų ir Nemanjevičius pelnė 16 taškų. Štai šie du krepšininkai, kurie pelnė daugiausiai taškų Lietuvos rytui, o iš tiesių šeimininkų gretose, kaip jau nekartą minėjau, kol kas nesulaikomas yra Jensis Geitsas, jau sąsa 23 taškai. Vilniečio taka. Vitalinas metą nepataiko iš toli, Vasiliauskas ima šokus į kamulį, greita pieno žvaigždžių ataka. Maseina. Dar 12 sekundžių šiai pasvaliečio atakai. Ir dar vienas netikslus metimas. Vėl atkovotas kamuolys ir vėl niekur neskubėdami. Dabar Vilniečiai žingsniuoja į varžovų aikštės pusę. Laikas dabar yra jų sąjungininkas. Tolimas metimas taip pat nepasiekė tikslo. Maseina. Vasiliauskas. Perdėmas į aikštės kraštą. Ir čia šiandieną tiesiog varžovus nevelti varantis Jensis Geisės pelno savo 25 tašką. Šiek tiek sumažina pieno žvaigždžių atsilikimą. 65-76. Vilniečiams skubėti nėra kur. Dar 10 sekundžių jų šiai atakai. Seibutis, Lydeka. Seibutis ir sužingsniuoja dabar Renaldas Seibutis. Tačiau laikas nenumaldomai bėga. 2 minutės ir 25 sekundės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Stepanas Dabrauskas pasirodo aikštėje, jis keičia Renaldą Seibutį. Vasiliauskas ilgai driblinguoja su kamuliu prieš šį Bliumas. Reikia greičiau mąstyti apie atakas, nes prašiausio laiko nebeužteks. Pasvaliečiams sudėtingas metimas, netikslus. Įme kamuolį Bliumas. Na. Ir čia prarastas kamuolys ir bet to dar prasižengta, o kadangi jau tai yra penktoji komandinė pražanga, jis siūs pieno žvaigždžių komandos krepšininką Šarūną Vasiliauską prie baudų metimo linijos. 76-65. Pataiko pirmąją baudą. Vasiliauskas 76-66. Ir gali dabar sumažinti savo komandos susilikimą iki vienženklio skirtumo. Pieno žvaigždžių krepšininkas, tačiau to jam nepavyksta padaryti. Prasidėjo prieš paskutinioji šio kėlinio minutė. Ir Vilniečiai pirmauja, sakyčiau, solidžiu 10 taškų skirtumu. Ir jau po truputį artėja prie 8 pergalės šių metų Lietuvos krepšinio lygos pirmenybėse. Babrauskas iš toli nėra. Ima kamuolį Lydeka ir dabar nėra prasmės skubėti Lietuvos ryto komandai, kadangi atkovotas kamuolys, naujas atakai skirtas laikas ir Nemanja Nedovičius dabar ilgai varinėja kamuolį netoli vidurio linijos, suprasdamas, kad skubėjimas jo komandai dabar visiškai nereikalingas. Dar kartą Babrauskas. Nedovičius iš toli. 3 taškai, gražiai. Įžaista kombinacija ir po jos jau 13 taškų persvara priekyje Lietuvos ryto krepšininkai, kurie šiandieną jau galima sakyti 100% aišku iškovos 8 pergalę ir tos pergalės niekas šių nebetims. Visiškai pakrypo dabar pasvaliečių komandos žaidimas. O
Dirko Baurmano debiutas Lietuvos krepšinio lygoje taip pat buvo sėkmingas. Aš jau minėjau, kad praėjus trečiadienį prie Lietuvos ryto komandos vairo stojęs šis patyręs Vokietijos specialistas debiutavo VTB krepšinio lygos pirmenybėse su savaitgalį praėjusiu su Mariupolio Zomaš komanda, tas rungtynės Vilniečiai laimėjo ir dabar taip pat bus pažymėtas jau debiutas pergalė ir Lietuvos krepšinio lygoje. Dar vienas tolimas metimas ir Stepanas Dobrauskas tarytum simbolizuoja Vilniečių jėgas aikštėje, kurių išsaugojo žymiai daugiau, 82-66, 16 taškų pranašumų, pirmauja Vilniaus Lietuvos rytas, Maseina, perdamas Vasiliauskui, 6-3 taškų zonos metą ir pataiko. 82-69 ir dar minutės pertraukėlė, turbūt jau paskutinioji, na ne ką, pakeis minutės pertraukėlė, tačiau treneriams yra galbūt ką pasakyti, kažką sustrateguoti savo auklėtinių veiksmuose, modeliuojant galbūt kovas atkrintamosiams rungtynėms. Po pirmojo kėlinio Vilniečiai pirmavo vienu tašku, 21-20, po dviejų kėlinių taip pat Vilniečių pranašumas buvo tik minimalus 41-40, na, po trijų kėlinių jau šiek tiek didesnė persvara pirmavo Lietuvos rytas, rezultatas buvo 60-54, o dabar besibaigiant ketvirtajam kėliniui ir to pačiu besibaigiant susitikimui, Vilniečiai turi sukaupę jau solidų 13 taškų pranašumą, pirmavo į dviženklę persvarą ir drąsiai gali švesti pergalę šios dienos rungtynėse. Nors, žiūrint objektyviai, šis susitikimas tikrai nebuvo lengvas Vilniečiams ir kaip jau nekartą sakiau, tik ketvirtajame kėlinyje palūžo pasvaliečių komandos žaidimas, galbūt išsaugojo daugiau jėgų Lietuvos ryto komanda, turinti ilgesnį degiverčių žaidėjų suolelį ir tuomet, kai pavargo pagrindiniai žaidėjai, tai gynėjai Maceina ir Hughes, kurie rungtyniavo praktiškai beveik be keitimo, na ir tuomet pasipylė klaidos, o daugiau šviežumo žaidime išsaugojo Vilniečiai, sugebėjo ramiai baigti šį susitikimą, bet desnės intrigos. Kai komanda skiria daugiau nei 10 taškų ir lieka keliasdešimt sekundžių, tai tikrai intrigos jau nebėra, bet ji buvo ilga rungtynių laiko tarpa ir už tai galime būti dėkingiams Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkams, kurie daugiau nei 3 kėlinius priešinosi ir gan rungtyniaudami brandžiai ir įdomiai suteikė intrigą visiems čia bei transliaciją žiūrintiems žiūrovams. Tolimas Vilniečių komandos metimas, taiklus, Renaldas Seibutis pelno dar 3 taškus ir jau 16 taškų pranašumas. Praranda kamuolį pieno žvaigždžių krepšininkai, 85-69 plus 16. Jau atsistoja dauguma Lietuvos tų krepšininkų, kurie yra ant atsarginių žaidėjų suolelių, sveikina savo komandos draugus, kurie yra aikštėje. Na ir paskutiniosios sekundės šiame susitikime. 85-69. Nusprendžia nebebaigti rungtynių metimų į krepšį Vilniečių komandos žaidėjas. Stepas Zabrauskas sveikinasi su komandos draugais. Ir aidi galutinė sirena fiksuojanti mačo rezultatą. Taigi rungtynės tarp pieno žvaigždžių ir Lietuvos ryto komandų. Rezultatu 85-69, 16 taškų persvara laimėjo Vilniečiai. Aš, Gintaras Bražionis, sveikinu su jumis. Iki tų susitikimų, mėly Sporto TV žiūrovai. Patys geriausi margučiai Teleloto žaidėjams. Iš jų išredės net 12 automobilių. Subaru Legacy, Volkswagen Jetta, Kia Rio, Volkswagen Golf, Citroen C3, Ford Fiesta ir kiti. Daug automobilių, 1000 šventinių prizų ir milijonas aukso puode. Nuo neatmenamų laikų sidabras garsėja savo galiomis. Jo paliestas vanduo višyklas tik, srūvantis iš pačių žemės gelmių tampa itin tyras ir toks skaidrus. Tyras višyklas tik, išgrynintas sidabru.
Prisijunkite prie Ežiai ir skleiskime meilę kartu. Ežiai skambina į visus Lietuvos tinklus tik už 9 centus per minutę. Ežys, viena kortelė visiems tinklams.